Gerą vakarą jums tariame iš Vilniaus Twins Bet Arenos, prie kurios šį vakarą formavosi tikrai ilgos eilės prieš pat susitikimo pradžią. Gali būti pranašumų Žalgirio pusės. Labai įdomus ir plakatai kyla abiejų aktyviausių sirgalių tribūnose. Čia pirmieji. Ilgas tikrai aukštas intensyvumas susitikimo pradžioje. Radzevičius po driblingo. Gytis Radzevičius minėjai kaip... Volose sudėtingas perdavimas, ten Vilniečiai laukia tokio scenarijaus, čia Sirvytis laukia kamulio ties aikštės vidurių, kiekybinis pranašumas ir Laurino Biručio taškai. Tubelis aikštės kampe, iš toli ašvalas Tubelis. Labai pras. Tubelis bando apstumdyti Mitchellą, Mitchellas atrodo, kad fiziškai atsilaiko, bet sudėtinga metimo. Gražiai Butkevičius pastebi Francisco ir šis... Sumenta, kad Žalgiriečiai ryto agresyvi gynyba. Labai geras Dovydo Giedraičio perdavimas, palygalinė linija įkirtinėjusiam Butkevičiui. Galiausiai kamuolys suranda Deividą Sirvydį ir Sirvydis... Tai yra daug geriau įžaistis kamuolys, daugiau perdavimų šioje atakoje, iškart matome rezultatą. Margaris Normantas užklumpa. Darvinas prasteikiame taiklus metimas. Kas nulis iš trijų, čia Tubelis iš trijų. Jei turėtų penkias perdavimus, tai gal ir galėtų. Tai tada ir rungtynės, truktų geras 3 valandas. Lukas Lekavičius čia pakartotina įdoko užtvarą. Ir Kaulo metimas po driblingo yra taiklus. Žalgiris Sirvydį ant parketo meto vietą Giedraičio. Čia Dunstonas, Bryantas Dunstonas. Čia dar viena gera Žalgirio gynyba, lieka 3 sekundės, Jayvonas Graipsas prieš Sirvydį ir Jayvonas Graipsas, koks greitis prieš Sirvydį. Ir vėl Francisco greitis sukuria dar vieną šansą. Taip, žaisti per Dunstoną. Aišku, buvo bandoma tiesiog užcentruoti Masiulį. O čia Zeljano flago. Tolimas. Sirvydis, Smailagičius. Pelno taškus, pirmuosius. Smailagičiumi, pirmas jų dublis sėkmingas. Rytas vėl ieško Tubelio. Ir vėl randa tokį pat rezultatą. Skirtumas tik 10 taškų. Ir tai Francisco apiplėšia Paliukėną. Išvengia kontakto, pelno taškus, Giedriaus Žibėno vandens per traukėlę. Nedelsia. Peržiūrė pirmoji pusėje, taip. Mane bent teisėjai pasinaudos likus 24 sekundėm. Čia Jayvonas Graipsas, Ulanovų Francisco. Graipsas prisiklėjęs prie prancūzų, Ulanovas po pagavimo, bet taikliai iš toli. Turi daug mažesnį Ardžiai Kaulą, rytas neturi komandinių pražangų. Ulanovas šakdina Kaulą ir padeda kamuolį ant lėkštutės Bryant. Buvo jau ta kužda, kad tų neįtikėtinų dalykų dar išvysim per likusias 4 minutės. Gytis Radzevičius, po Masiulio su Arnu Butkevičiumi. Graipsas prižiūri Francisco, Ulanovas iš toli, Edgaras Ulanovas, 88 metų. Faktiškai palaido tų Kauno Žalgirio šansus. Graipsas apibėga Ulanovą, įsiveržė bodos aikštelę ir Jayvonas Graipsas. Prancūzas matys spręsti situaciją, reikia 3 taškio, rytas gali bauduoti. 100 000 sulaikė kvapą, rytas nebauduoja, Francisco netaiklus metimas. Ir Vilniaus rytas laimi pirmąjį šio sezono derbį. 3 taškų skirtumų, bet ir tas paskutinis metimas buvo taip netoli tikslo.